Liepos 18 dienos antradienio laidoje. Jono Basanavičiaus gatvėje ruošiamasi statyti vaizdo stebėjimo kameras. Nuo Liepos 1 dienos jau galima kreiptis dėl paramos mokinio reikmenims įsigyti ir nemokamo maitinimo. Ąžuolyno gimnazijos abiturientams įteikti brandos atestatai. Elektroniniai leidimai žymėtiems degalams mano valstybinės mokesčių inspekcijos sistemoje. Kėdainių policijos komisariato pareigūnai prašo gyventojų pagalbos. Kėdainiečiai jau pastebėjo, kad Jono Basanavičiaus gatvėje ardomi šaligatviai ir iškyla nauji stulpeliai. Pasak administracijos direktorius Ovidijaus Kačiulio, artimiausiu metu čia bus įrengtos vaizdo stebėjimo kameros. Aš tai džiaugiuosi, kad pagaliau įvyko ilgai trukęs konkursas. Sirinko rangovas, tai yra projektas, būtent anksčiau buvo miestas stebimas kameromis. Sutartis baigėsi ir tiesiog reikėjo parinkti naują rangovą, pastatyti naujas vaizdo stebėjimo kameras. Pirkimo procedūros iš tikrųjų buvo tikrai labai užsitęsusios, vyko daugiau metus laiko. Tačiau, kaip sakau, galiu pasidžiaugti, kad rangovas yra ir jisai pradėjo darbus. Senos miesto kameros turės būti nukabintos ir pastatytas naujos vaizdo stebėjimo kameros. Tai yra iš dalies savivaldybės, iš dalies ir ES pinigais daromas projektas. Priemonė būtent didinti miesto saugumą, gyventojų saugumą. Kėdainiuose, Basanavičiaus, Lukšio, Tilto, Jaugelio Telegos gatvėse, Senosios rinkos aikštėje bus sumontuota 11 vaizdo stebėjimo kamerų. Tam skirta daugiau kaip 308 tūkstančiai eurų. Darbus atlieka uždaroji akcinė bendrovė Telija. Kamerų bus pastatyta dvigubai daugiau. Tai reiškia, šaligatviai, gatvės bus stebimas, bus galima nustatyti pažeidimus, kažkokius tai įvykius. Tai yra tos priemonės, kurios būtent yra orientuotos į gyventojų saugumą. O dėl šaligatvių, tai rangovas yra tiesiog darbuose yra įpareigotas. Jisai turi padaryti darbus ir atstatyti situaciją, būklę tokią, kokia jinai buvo. Kada jos jau turėtų pradėti veikti? Čia jau kaip rangovas spės padaryti darbus, bet aš manau, kad rugsėjo pirmąjį turėtų pradėti veikti. Stebimos kameros vėl bus seniūnijoje ar čia policijos? Ne, tai stebėtai, kaip jau dabar yra seniūnijoje, taip ir bus būtent seniūnijos. Sumontuotos vaizdo stebėjimo kameros fiksuos ir automobilių greitį. Dėl nemokamo maitinimo ir paramos mokinio reikmenims įsigyti galima jau kreiptis nuo Liepos 1 dienos į savivaldybę seniūnijas. Tai bus galima padaryti iki spalio 5 dienos. Dėl nemokamo maitinimo galima kreiptis per visus mokslo metus, pablogėjus šeimos finansiniai situacijai. Kaip visada, nuo Liepos 1 dienos seniūnijose prasideda darbymetis dėl priėmimo prašymo socialiniai paramai mokiniams gauti ateinantiems mokslo metams, tai yra 2017-2018. Tradiciškai nuo Liepos 1 dienos šeimos gali kreiptis dėl šios paramos, jeigu jų pajamos per mėnesį neviršė 153 eurų. Tai tokios šeimos gali pretenduoti gauti nemokamą maitinimą ir paramą mokinio reikmenims. Gali kreiptis dėl nemokamo maitinimo visus metus ir mokslo metus, o dėl paramos mokinio reikmenims yra laikas ribojamas. Kreipiasi nuo Liepos 1 dienos ir paskutinė pareiškimo prašymo padavimo diena yra Liepos 5. Kaip ir minėjau, turi kreiptis tos šeimos, kurių pajamos neviršė 153 eurų per mėnesį. Nemokamas maitinimas ir parama mokinio reikmenims įsigyti skiriama vaikams, kurie mokosi pagal priešmokyklinio ugdymo programą ar bendrojo ugdymo programas. Kaip ir praėjusiais metais, kaip ir užpraeitais metais, tvarka yra nepasikeitusi, kreipiasi gyventojai į seniūniją pagal savo deklaruotą gyvenamąją vietą. Na, o jeigu jų deklaruota gyvenamoji vieta nėra apibrėžta konkrečiai seniūnijoje, tik tai savivaldybė, dar turim tokių asmenų, tai kreipiasi į tą seniūniją, kurioje faktiškai ir gyvena. Pateikia ir užpildo prašymą paraišką šitai paramai gauti ir pateikia dokumentus įrodančius teisę. Tai yra, kad jų, kaip ir minėjau, pajamos neviršė dar kartą pasikartosiu 153 eurų per mėnesį vienam asmeniui. Pajamos, kaip ir visada, yra skaičiuojamos susijusios su darbo santykiais, išmokos socialinės išskyrus tikslinės kompensacijas, na ir kitos, kokias gali ar tai vaikams išlaikyti,
ar iš vaikų išlaikymo fondo yra gaunamos lėšos, ar tai kažkokios tai pajamos iš žemės ūkio, visą tai pristato. Jeigu yra kažkokia tai situacija, sakykime, pasikeitė šeimos sudėtis, įvyko ištoka ten ar kažkas tai tokio, tai tada socialinis darbuotojas ir pasakys, kokiu dar papildomai reikia dokumentų, nes, na, iš tikrųjų, savaime suprantama, kad reikalingi asmens tapatybės patvirtinantis dokumentai, jų kopijas pasidaro socialiniai darbuotojai ir kita. Tačiau daug tų pažymų, kurių reikia, galima susirinkti vietoje, atėjus ir kreipusis pas seniūniją. Svarbiausia, tai turėti pažymas iš darbdavių, iš savo darbovečių, kurios įrodytų jų teisę būtent dėl galimybės gauti šitą paramą. Na, yra išimtis, kas gali pretenduoti į šitą paramą, yra tarybos nustatyti atvejai, kada viršijant daugiau negu kad 153 eurai asmenys, kada gali pretenduoti, tai yra, kada šeimoje atsitiko kažkokia tai nelaimė, liga, kada yra neįgalus vaikas, kada tėvai turi nustatytą nedarbingumo lygį, kada yra socialinės rizikos šeima arba kada yra daugiavaikė šeima, tada tokiu atveju pajamos ne 153 eurai, o 204 eurai neturi viršyti per mėnesį vienam asmeniui. Tada irgi tokiom šeimom yra skiriama šita parama. Ar daug mes jų turime Kėdainių rajone? Na, kadangi mažėja gyventojų skaičius, mažėja mokinių skaičius, didėja vidutinis darbo užmokestis bei minimali mėnesinė alga, tai tokių paramos gavėjų, besimaitinančių mokinių, kasmet mažėja. Pernai metais mes iš viso gavome 907 prašymus, iš jų buvo patenkinti ne visi, 12 šeimų prašymų negalime patenkinti, nes viršėjo pajamas, o maitinosi vaikų 1574, tačiau pasikeitus situacijai, pasikeitus minimaliam darbo užmokesčiui 17 metais, tos paramos gavėjų skaičius sumažėjo ir paramą nemokamo maitinimui gavo 1410 mokinių. Kaip bus šiemet, nežinau, dabar tik tai dar vyksta pats dokumentų priėmimas. Na, tėvai raginami suskupti, tai tiesiog dar kartą paraginu kreiptis į seniūniją ir kartoju, dėl kas turi teisę, tai yra tos šeimos, kurių pajamos neviršė 153 eurų vienam asmeniui, arba jeigu yra liga, nelaimingas atsitikimas, daugiavaikė šeima, šeima iš socialinės rizikos, įtraukta į socialinės rizikos šeimų apskaitą, įvyko kažkokia tai nelaimė, liga, tada šeimos gali kreiptis, kurių pajamos neviršė 204 eurų vienam asmeniui. 149 Atžalyno gimnazijos abiturientams įteikti brandos atestatai. Šiemet šios gimnazijos moksleiviai džiaugiasi 9 šimtukais, o Deividas Tamkus gavo net 4 šimtukus. Šilai turbūt skiriasi tuo, kadangi jie yra 4 metų laida, tai yra ne mūsų auginta nuo pirmų klasių, bet būtent va, ta pirmoji laida, tai yra va, tie, kurie atėjo iš kitų mokyklų. Aišku, tai visokių vaikų, kadangi kelių mokyklų buvo vaikai sutelkti į vairias klases. Yra labai gerų vaikų, yra, sakykime, nu, kaip ir vaikų, kaip ir jaunimas šiais laikais, bet aš tikrai labai džiaugiuosi jais, kadangi supratingi vaikai, darbštus ir kūrybingi ir tokie aktyvūs. Galima turbūt kalbėti, kadangi jau baigėsi ir netrukus bus įteikti atestatai visiems 149 aštuntosios laidos abiturientams, tai tikrai džiaugiuosi, kad būtent visiems, nes visi išlaikė sėkmingai egzaminus ir baigė vidurinio ugdymo programą, ir tie egzaminai buvo išlaikyti tikrai turbūt dauguma dviženkliais skaičiais. Tai reiškia, kad rezultatas tikrai geras ir aišku, turbūt džiugina ir tai patys aukščiausi tie rezultatai, tai yra 3-ženkliai skaičiai, kurie pas mus yra ne 9 šimtukai gauti. Vienas mokinys gavo 4 šimtukus, čia jau eilė metų mums kartojosi, tai vienais metais 4, kitais metais 5, šiais metais 4 vienas mokinys gavo, tai vienas iš 24 respublikoje esančių vaikų.
tai tikrai aukštas jo rezultatas. Aišku, džiaugiamės ir visais vaikais, kurie pagal savo gebėjimus tikrai gerai išlaikė valstybinius brandos egzaminus ir, aišku, jiem bus įteikti brandos atestatai. Bet turbūt nemažai tokių buvo, kurie ir gavo daugiau kaip 80. Taip, dar tos rezultatus reikės suvesti, žinoma, taip mes jau labai nuodugniai neskaičiavom, bet vizualiai tai tikrai yra ir anglų kalbos egzamino labai geri rezultatai, biologijos egzamino, nu ir kitų. Aišku, galima paminėti tą mokinį, tai yra Deividas Stamkus, iš tikrųjų, kuris yra ir olimpiadininkas, ir vienais dešimtukais baigė, ir vat 4 šimtukus gavosi. Aišku, buvo ir tokių vaikų, kuriems labai labai nedaug trūko iki 100, tai yra vat toks kaip Laurynas Kacevičius, kuris irgi baigė mokyklą su pagyrimu, tačiau jo jau keletas egzaminų yra ne 99 balai. Nu, tai labai nedaug trūksta, žinoma, tai yra irgi labai svarbus rezultatas, ir 86, ir 88, ir 90, tikrai labai gerų rezultatų yra daug. Ką palikėtumėt jiems paliekantiems mokyklos suolą? Nu, pirmiausia, aišku, pasveikinti, kai ir pasidžiaugti savo asmeniniais rezultatais, ir žinoma, pirmiausia, turbūt jų yra tas tikslas toks įstoti į savo norimą gal pasirinktą specialybę ir sėkmingai mokytis ir dirbti po to. Atsisveikinimas su mokykla vienas svarbiausių akimirkų prieš įžengiant į suaugusių pasaulį, pasakojo abiturientai. Ir nors smagu, kad jau išlaikyti brandos egzaminai, rankose atestatai, bet ir šiek tiek neramu. Mokykloje buvo paprasta, greta tėvai, mokytojai. O kas laukia ateityje, nežinia. Šiandien aš dar nesuprantu, kas vyksta, nes tikrai esu pasimetus ir dar vis negaliu patikėti, kad šiandien aš jau gausiu atestatą ir aš baigsiu mokyklą. Ir iš tikrųjų bijau ateities, nes nežinau, kas laukia manęs toliau. Kokie tie metai buvo mokykloje? Būtent 12 klasės metai buvo visą laik kiekvieni metai labai lėtai. Bet šitie metai praskrėjo labai greitai ir visokių, aišku, buvo tų dienų ir blogų, ir gerų, bet šitie bus metai man įsimintiniausi. Koks ryškiausias prisiminimas iš mokyklinių metų? Neįsivaizduoju, daug labai yra nuostabių akimirkų mokykloj. Man atrodo, kad įsimintiniausia akimirka tai su savo kolega vesti mokyklos renginiai. Man buvo šie metai tikrai smagus labai. Daug naujų įspūdžių, daug naujų patyrimų. Aišku, streso buvo nemažai. Bet manau normalu. Ir šitie metai tikrai buvo man geresni negu, tarkim, 11 klasė. Nors ir to streso prieš egzaminus, bet mokytojai labai labai palaikė, tai labai greitai praėjo ir labai smagiai. Iš tikrųjų, vat vakar jau susimašiau, kad kažkaip liūdna palikt, gaila, nes yra tikrai labai labai artimas ryšys ir su mokytojais, ir su žmonėm, kurie čia kartu mokėsi ir gyveno, galima sakyti, netgi taip. Tai, žodžiu, liūdna, bet ir įdomu, kas laukia toliau. Tai kokios šiandien nuotaikos? Šiaip atsibūdome labai linksmi, visi patenkinti, bet buvo iš ryto toks liudesėlis, kad vis dėlto suvokiau, kad baigėsi tie 12 mokslo metų ir galvojau, kad bus labai džiugu, bet iš tiesų liūdna yra palikti visą šią mokyklą. Kokie prisiminimai ryškiausia? Kas įdomiausia buvo? Gal pamokos? Pamokos taip yra įdomu, kaip ateidavom pirmą kartą susipažinti su mokytojais, nepažįsti mokytojų, priprasti prie tos aplinkos būdavo smagiausia. Bet manau, pas linksmiausias dalykas mokykloje tai buvo tiesiog draugai, klasiokai, naujos pažintis ir visa kasdienybė turbūt. Bet aš šiandien svajoju. Šiandieną svajoju, kaip gausiu atestatą, galėsiu iškelti į orą, nusifotografuoti su visais artimais į savo ir tiesiog toliau bandyti siekti savo tikslų. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad taupant mokesčių mokėtojų laiką, leidimai gazoliams, skirtiems naudoti žemės ūkyje, talpinami sistemoje mano valstybinė mokesčių inspekcija. Dokumentus suteikiančius teisę naudotis lengvata, valstybinė mokesčių inspekcija parengė automatizuotai, todėl ūkininkai ir kiti žemės ūkio subjektai juos be papildomo prašymų gali išsispausdinti savarankiškai, prisijungus prie mano VMI paskyros. Leidimas pateikiamas mokesčių mokėtojo kortelėje esančioje skiltyje kiti duomenys. Neturint galimybės leidimo atsispausdinti savarankiškai, leidimus galima atsiimti teritoriniuose valstybinės mokesčių inspekcijos padaliniuose. Leistino įsigyti gazolių kiekio ir likučio duomenys
taip pat galima sužinoti mano VMI portale ten pat, kur pateikiamas leidimas. Arba e-VMI mobiliojoje aplikacijoje telefone. Glausta informacija ir detalios instrukcijos pateikiamos specialioje atmintinėje, kurią galima rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Gazolių kiekis leidimuose apskaičiuotas pagal valstybės įmonės Žemės ūkio ir kaimo verslo centras pateiktus duomenis apie žemdirbių deklaruotą naudmenų plotą, gyvulius, paukščius, grybus, bičių šeimas ir kita. Pastaraisiais metais lengvatinio akcizų tarifu apmokestinamų gazolių šalies mastu įsigijo apie 77 tūkstančiai žemės ūkio veiklos subjektų. Apie 65% lengvata besinaudojančių asmenų jau naudojasi ir mano VMI paslaugomis. Primename, kad savarankiškai aktualią informaciją mokesčių klausimais, seminarų dalyjamąją medžiagą, paaiškinimus ir komentarus galima rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Iškilus neaiškumams, pasikonsultuoti su Valstybinės mokesčių inspekcijos specialistais mokesčių klausimais galima paskambinus telefonu 1882. Kėdainių policijoje atliekamas ikiteisminis tyrimas dėl eismo įvykio. 2017 m. birželio 22 apie 17:30 pėsčiųjų perėdžioje esančioje Kėdainiuose Dariaus ir Girėno gatvėje, netoli sankryžos su Jono Basanavičiaus gatve, automobiliu Audi A6 buvo partrenktas asmuo. Tyrimo metu gautomis žiniomis nukentėjusysis buvo partrenktas einantis per perėją. Kai jo praleisti sustojo automobiliai, sukė iš Basanavičiaus gatvės į Dariaus ir Girėno gatvę. Siekiant nustatyti tikslias aplinkybės, reikalinga apklausti automobilių, kurie įvykio metu stovėjo prie pėsčiųjų perėjos ar važiavo pro šalį, vairuotojus ir keleivius. Prašome atsiliepti asmenis, mačiusius šį įvykį ar asmenis turinčius tyrimui reikšmingos informacijos. Jūsų informacijos laukia Kėdainių rajono policijos komisariato veiklos skyriaus vyriausiasis tyrėjas Kęstutis Pilinkus. Galima kreiptis telefonu 8655-66880 arba apsilankyti pas vyresnę tyrėją Vidą Bajorūnienę. Adomo Mickevičiaus gatvė 25-89 kabinetas. Telefonas 8-347-68723 arba elektroniniu paštu vida.bajorūnienė@policija.lt. Antradienio laikraštyje Kėdainių mugė skaitykite ir sužinokite, kodėl artėja galas nepatogumams automobilių savininkams, gyvenantiems Mindaugo gatvėje 10 numeriu pažymėtame daugiabutyje, bei kiek iš viso gyventojams kainavo lėšų tų nepatogumų išsprendimas. Taip pat informuojame, kad dalis miesto daugiabučių namų yra avarinės būklės. Taigi, ką daryti gyventojams, kad jų neištiktų Smilgos gatvės pirmojo namo likimas, kuomet net laikiusio svorio krito stogo perdangos. Šiame numeryje taip pat skaitykite apie Babėnuose apleistame namelėje pasibaisėtinomis sąlygomis laikomą šunį. Kodėl mažas pajamas gaunantis gyventojai neskuba teikti prašymų paramai gauti? Šiame numeryje jūsų laukia ir fotoreportažas iš jubiliejinės 20-osios agurkų šventės. Šios, bei dar daugiau kitų naujienų, rasite naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Gauk vasarą. Užsisakęs Baltikum šviesų laidinį internetą, planšetę gausi nemokamai. Vasara dovanas Baltikum. Liepos 21 dieną Kėdainių kultūros centro foje 16:00 Vaclovo Volkaus knygos Mano kelio atspindžiai pristatymas 90-ojo jubiliejaus proga. Liepos 22 dieną projektas Atrask, pažink piliakalnius su šeima. Nuo Kėdainių ramybės skvero 10:00 Antra – edukacinė išvyka dviračiais maršrutu – Kėdainiai, Badetoniai, Kalnaberžiai, Bakainiai, Kėdainiai. Susipažinimas su Surviliškio seniūnijos piliakalniais. Liepos 22 dieną – Paubelio kaime, 14:00 gegužinė. Organizatorius – Garbaus amžiaus žmonių klubas Rudenėlis. Liepos 22 – Kėdainių dainuojamosios poezijos festivalis ant Nevėžio kranto 2017. Programoje – 13:00 festivalio atidarymas, paroda, bardo autografijos ir įrašai vinilinėse plokštelėse Mikolaus Daušos viešosios bibliotekos kiemelyje. 18:00 Domanto Razausko ir Sauliaus Petreikio koncertas.
19:30 Vytauto V. Landsbergio koncertas, 21:00 Nedos Malūnavičiūtės ir Olego Ditkovskio koncertas Evangelikų reformatų bažnyčioje, 23:00 naktiniai poezijos skaitimai pievelėje ant Nevėžio kranto. Ves Feliksas Paulauskas, organizatorius Mikalojaus Daukšos viešoji biblioteka. Liepos 23:00, sekmadienį 12:00, padėkos šventos mišios už gautas gausias malones parapijos piligriminėje kelionėje į Vilniaus katedros aikštėje švęstą palaimintojo kankinio arkivyskupo Teofiliaus Matulionio iškilmę. Liepos 30:00, sekmadienį 12:00, šventos mišios aukojamos žvakučių aukotojų prašymais ir maldavimais. Rūpiučio 2:00, trečiadienį, Švento Jurgio bažnyčioje Porciunkulė, švenčiausios mergelės Marijos angelų karalienės iškilmė. 1216 m. Šventasis Pranciškus iš popiežius Honorijaus III išprašė malonę, kad tikintieji lankydami Porciunkulės bažnytėlę pelnytų visuotinius atlaidus. 17:00 bendruomeninis atgailos sakramento šventimas, 18:00 šventosios mišios ir procesija. Kėdainių Švento Jurgio parapijos bažnyčioje rūpiučio 15 antradienį žolinių atlaidai. Šventos mišės bus aukojamos 10:00 ir 12:00. Nuo 9:00 Švento Jurgio parapijos bažnyčios aikštėje veiks prekybinė mugė. 13:30 po šventosios sumos mišių šventoriaus vietoje prie bažnyčios vyks Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos kolektyvų koncertas. Koncerto vedėja Kėdainių krašto literatų sambūrio vadovė Genovaitė Sereikienė skaitys eiles skirta švenčiausiai mergeliai Marijai. Koncerto metu organizatoriai vaišins žolelių arbata virta ant laužo, o svečiai bei žiūrovai susėdė be joje, gerdami arbatą galės užkandžiauti sumuštiniais iš savo lauknešėlių.